operatorius. Ar kaip čia pavadinta, ne operatorius tu, kokios pareigos? Operatorius? Ei, man tai gali kablukus nusim. Viena yra prognozuoti, arba tos prognozės tokios man tai visiškai neįdomios ir nedėkingos, kada tu nežinai bendro konteksto. Nu, man kontekstas yra aiškus, nu, mes negalim lygiuotis su Žalgiriu, su Rytu, sakykime, pinigais, su to pačiu Lietkabeliu. Na, gal mes pasivyt galėjom dabar šiais metais Klaipėdą. Tai taip, kaip mes tuos pinigus išleidom, aš manau, kad mes šiais metais maksimaliai protingai gavosi išleisti. Tai su tuo galiu sutikti, bet kad mes šiandien dabar surinkom komandą, absoliučiai per šitą 10 sezonų geriausia, jokių būdų. Aš nenoriu taip sakyti, nes tikrai buvo labai geros komandos ir gera komanda ir praeitais metais, ir už praeitais, ir buvo tikrai gerų sudėčių ir anksčiau. Tai viskas priklausys aikštelėje, kaip tu žaisi, nu tos pavardės, kai kurios pavardės, sakykime, tai ar ten tas ant popieriaus, kaip visi sakom, popieriaus ta sudėtis, tai nu, jinai neįdomi niekam ir nieko jinai nereiškia. Aš tai šitą visiškai nežiūriu. Man įdomiausias darbas yra aikštelė, kaip atrodo komanda, kaip jinai juda, kaip ta sinergija ir visa kita. Aš sakyčiau, mes šiai dienai dar žaidžiam kokių 50% savo pajėgumų. Jeigu taip atvirai, tai tikrai taip, dar mes tik tai dedam pirmus žingsnius į supratimą, bet viliuosi, kadangi komanda išliko, nemažai komandos išliko nuo praeitų metų, tai viliuosi, kad tas na, augimo periodas jisai bus trumpesnis nei praeitais metais, kada mes pradėjom tik apie naujus metus, galima sakyti, demonstruoti kažkokį tai brandų žaidimą, arba taip, kaip mes įsivaizduojame. Kadangi eilę metų dirbu tuo, nu, tuo GM'u arba galbūt daugiau sporto tuo direktorium, komplektuoju, padedu, žinau tą rinką žaidėjų, tai manau, kad visada yra svarbu vienas momentas ir galbūt daugelis klysta darydami tokius momentus, kada lieka, taip kaip čia sakyti, senas treneris, ne senas amžiui, bet, nu, ta prasme, buvęs treneris, jeigu lieka, tai reiktų tada bandyti išlaikyti komandą. Jeigu keičiasi treneris, aš nemanau, kad būtinai ateinančiam naujam treneriui įdomu būtų matyti praėjusio trenerio, ten sakykime, kažkokius tai likučius ar kažkokias tai vizijas. Tai manau, visada naujas treneris atėjęs kūrė savo viziją komandos. Tai šiuo atveju taip, aš stengiausi kažkaip tai kiek įmanoma maksimaliai išlaikyti tą komandą praeitų metų. Ne, nutinginiaujam mes iš tikrųjų aikštelėje, nesitreniruojam ir aš toks atsipūtęs po to 3-3. Kam čia tos treniruotės? Mes dabar mum po kojomis nebe Utena, visas pasaulis, ne Lietuva, tai kam mum čia tos treniruotės? Svorio visi atėjom taip draugiškai, apsikabinom, palingavom kaip bočiai viduryje ir įsiskirstėm, sušukom Juventus. Atėjo, įsivaizdavo, kad čia aš esu žvaigždė, o žinau vieną dalyką, žvaigždės tik danguje. Mes esam visi žmonės ir kadangi jisai nesuprato žmogiškos kalbos, paprastos, ką mes buvom susitarę, pasidarę susitarimus, sakykime, prieš atvažiuojant jam netgi, po to dargi buvo pokalbis, kad man reikalingas darbas buvo aikštelėje ir rungtynių, tai yra treniruotėje arba šitam stačiakampyje, būčiau pasakęs keturkampyje, nedaug dievė, geometrijos mokytė man būtų parašius dvejetą. Tai va, tai kadangi jisai nesuprato vis dėlto, kaip čia ta muzika nenustojo skambėti po laisvos dienos jam ir grįžus į treniruočių procesą, tai ką, nu teko įsiskirti, nu dar tokio šmikio tikrai nesu matęs. Super, ačiū. Nu, gerai.